Mama, aš kalbuoju broliai. Ar antras, trečias kartas buvo iš karto po to, jūs nusprendėt, kad taip imsos to? Buvo nemalonu, buvo, nu kaip, nenorėjau aš. Bet tiesiog mano gyvenimas toks buvo, kad aš nežinau, kaip man gyventi ir ką man daryti. Na. Ir tiesiog draugė pasiūlė, kad galim dirbti su klofelinu. Migdyti.